svečių iš karto. Vističius ir miesto svečius sveikina Radviliškio rajono savivaldybės meras Antanas Čepanonis, mero pavaduotojas Kazimieras Augulis, administracijos direktorė Jolanta Margaitinė ir administracijos direktorės pavaduotoja Justė Venskutė. Ir pasveikinkime svečius iš užsienio. 1567 metais knygoje, kurioje buvo surašyti miestai, dėmesio, mokantis mokesčius, atsirado Radviliškio pavadinimas. Jau tada Radviliškis garsėjo kaip turtingas miestas su jame gyvenančiais darbščiais žmonėmis. O štai nuo 1870 metų Radviliškio miestas, aišku, neatsiejamas nuo geležinkelio. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad tai Radviliškis yra pavyzdys, kuris tikrai miestas sugeba įgyvendinti projektus, reiškia tuos, kuriuos jie nori. Ir kas yra svarbiausia, tai kad jie nesiaiškina, kas yra valdžioj, kokia partija yra valdžioj. Jiems nesvarbu, ar vieni ar kiti yra valdžioj, jie aktyviai pristato tos projektus, apsigina ir kaip matom, tiek kultūros srityje, tiek meno srityje, tiek laisvalaikio praleidimo, tiek dabar, jeigu kalbėsime apie plaukimo baseiną, kuris turi būti iki kalėdų užbaigtas, tai yra tie žmonės, kurie supranta, ko žmonėms šiandien Radviliškio miesto ir Radviliškio krašto labiausiai reikia. Na, tai yra namai. Tai aš grįžau švęsti savo namų gimtadienio. Tai va toks ir jausmas, kai jūs švenčiat savo šeiminykščių gimtadienio, taip ir man šiandien. Būkime kartu, nesipykime, laikykime už rankų ir iš tikrųjų šiandien klebonas labai davė gerą pradžią tokiai mūsų draugystei, kad na, švesdami nepamirškime kaimyno iš dešinės ir iš kairės. Tiesiog pasveikinkim ir apsikabinkim ir to jausmo nepamirškim ir tada viskas bus gerai. Ar daug švenčių per gyvenimą matėm? Užtektinai. Buvo ir gandų, ir negandų. Žinoma. Na kaip, Radviliškis buvo tuščias, pilkas, apgriuvęs. Dabar Radviliškis gražu išeiti, malonu, žaluma, tvarka. Buvo ir kitokie vadovai. Dabar malonu išeiti, ypač va čia toj vietoj. Akcija, papasakokit, kas čia dabar, stovit prie starto linijos ir kas netrukus čia įvyks? Tai bus bėgimas, maratonas. Radviliškio miesto maratonas. Kiek bėgsit? 4,5 kilometro. Šiandien mes bėgsim 4,5 kilometrus, nes šiandien yra Radviliškio gimtadienis ir Mindaugo karūnavimo diena. Radviliškio švenčiam dieną, Radviliškio dienos proga bėgimą šitą bandom su žmona prasibėgti, va draugų da biškiai kalbinom, o šiaip Mindauginės dar šiandien tokia irgi pakankamai didelė šventė. Tai dviguba šventė šiandien? Nu, praktiškai dviguba, taip. Mes minim Liepa 6 ir Radviliškio miesto 450, atvažiavom pasveikinti Radviliškio. Kaip sveikinsit? Bėgimu? Kokiu? Nustengsimės kuo greičiau įveikti trasą. Bėgti labai patinka, pačias treniruojamės ir tai yra tikrai smagu. Ir puikos laisvalaikio būdas.
koks jausmas atbėgti pirmam? Na, iš tikrųjų linksma, bet nebuvo labai stiprių varžovų šį kartą, tai pavyko atbėgti pirmam. Ar daug treniruotis reikėjo? Na, dabar sezonas baigės, tai jo dabar tokios prabėgimas dalyvauju, tai taip į dieną padėti treniruotis. Na, gera atmosfera, na, čia, na, neįsitempus bėgit, tiesiog atsipalaidavęs, mėgojo su vaizdais aplinkui ir viską. O kodėl dalyvauti panoriai? Tai pasižiūrėjau kalendorį 2.17, kurios yra varžybas, įvairios miestos ir dabar sugalvoju čia prabėgti dar. Bėgimai yra jūsų pomėgis, silpnybė ar šiaip sportininkas esat? O, priklausomybė jau, sakyčiau, tapusi. Tai be bėgimo jau sunku, sakysim, įsivaizduoti savo gyvenimo būdą. Tai hobis, pomėgis, sakysim, šiek tiek ir visuomeninės veiklos galbūt. Kaip vertinat šios dienos trasą? Ar sunku buvo? Kas sunkiausia galbūt buvo? Sunkiausia buvo turbūt Vytis lyderis. O trasa puikiai iš esmės, vėjukas visada į nugarą putė, lygi, viskas tvarkoja. Aš manau, kad dar tik pusė šventės įpusėjo, šventė prasideda būtent dabar, galbūt prasidėjo su šamo apdovanojimais, o dabar vienas iš tokių pagrindinių dalykų tai pasirodys visi mūsų užsienio svečiai, lenkai, latviai, gruzinai, baltarusiai ir aišku, pagrindinė diena rytoj. Rytoj visi, kurie tik tai esate gyvi, kurie tik tai turite dar noro ir jėgų, kviečiu atvykti, nes rytoj diena tikrai yra įspūdinga be galo. Nuo rytinio pasisveikinimo ir pakėlimo iš miego, vaikų žaidimai. Aišku, šiandieną mes būsime iki kažkur 2 valandos naktie, žaisime futbolą stadione, bėgiosime po parko orientacinis sportas. Tačiau rytoj diena tikrai yra įspūdinga, tadgi labai maloniai kviečiu visus atvykti, pabūti, atsivesti vaikus, anūkus, giminės, šeimoms susikabinti, tiesiog pieva nuostabi, pasitiesti kažkokį pledą ir būti taip, kaip tikroji šventė. Mėno tai svaigino, Kristina, Kristina. O netolies degė laužai, o netolies šoko dainavo, mums tos ugnies buvo mažai. Mes žiūrėsi, paskendome visi, nanai, nanai.
tik sviestas, kuris jas parveš, tam sijoną dar pakels. Blondinės trys ir broliečių būrys, didelė gausa, jau tamsi naktis, mergės akys, bet aš pradarau duris. Na, mergaitės, kuri gilips? Visos, juk netilps, man reikia vienos, tos panos, tobulos, tobulos, kad jų būtų netgi graži, bet ar ir atkakli, kad netrūktų ryšto, kas mane užvestų smusimės, gal tobulą paną. Atsiruota gražuolė, garbanota avis. Jos triesa nustis, raudon lūpė žuvis. Jį tik o negaudovis. Važiuoja... Žama šeštoji. Du metai buvo Šiauliuose, po to buvo nuspręsta. Ir tiesiog mes atsižvelgėme į mūsų apskrities ypatumus, kad visgi visi regionai, visi rajonai nori turėti tą šventę realiai pas save. Kažkaip mes pagalvojom, o kodėlgi ne? Ir pradėjom važinėti. Pirma Naisiai, paskui Žagarė, paskui Pakruojis ir dabar va čia šitie apdovanojimai yra Radviliškyje. Kitais metais galbūt Akmenėj, galbūt Kelmėj, galbūt atsigaus Šiaulių rajonas, galbūt Kuršėnuose bus, kas ten žino, žinai. O galbūt ir Šiauliuose. Tai iš esmės mes norim, kad tas dalykas nenutrūktų, nes labai svarbu yra skatinti muzikantus. Visa tai skatina žmonės judėti į priekį. Mes neiškiriam jokios muzikos. Mes, kaip ir pačioj pradžioje visada sakėm, ten gali būti ir operos solistai, bet kas. Ir ne tame kampas. Esmė yra tame, kadangi muzika labai tokia nevienalytė yra. Jinai turi labai daug krypčių. Tos kryptis turi kažkur būti va, tokioj bazėj ir turi turėti kažkokį skatinimą. Šama tiesiog yra tas įrankis, su kuriuo mes skatinam žmonės. Ir mes labai norėtumėm, kad mus tikrai suprastų visi rajonai ir padėtų mums tai daryti. O kartais atrodo, kad jie nesupranta, ką mes veikiam ir kad tai nereikalinga. Nereikalinga yra tada valdžia, jeigu jinai nieko nedaro dėl tų žmonių. Jeigu muzikantas yra profesija, tai pasistengiam tą profesiją kelti. Parodyti žmonėms tos profesijos. Užtenka juoktis iš muzikantų, kad tai yra, ai čia. Tada klausimas, kas yra valdininkas. Metų atradimas. Esu lyrikė ir romantikė, mano dainos tokios jautros ir manau, kad paliečia. Tai dabar išvardink tuos pliusus, kuriuos turi Šama. Šama yra iš tiesų nuostabus reikalas tom, kad jauni žmonės gali čia pasirodyti. Tai yra suteikiamos visos sąlygos parodyti save ir ne bet kaip, o su nuostabiu garsu, su tikra publika, su tikrais garsais ir viskuom, kuo tikriausiu, ir tai yra nuostabu, nes sudarytos visos sąlygos tobulėti ir pasirodyti.
apie šitą konkursą mūsų sužinojo ir plačiau, ne tik Lietuvoj, ir atvažiuoja va, svečiai atvažiavo iš Lenkijos, Latvijos, Amerikos, netgi Amerikos, būtent dėl to konkurso atvažiavo. Taip jie čia aišku važinės ir po Lietuvą, būtent tą mūsų va, tautodailę, kultūrą, tą apžiūrinės, bet jie labai labai pageidavo ir dabar va keletą amerikiečių taip pat dalyvauja. Kaip jaučiatės vienintelis būdamas? Nu, kaip generolas kažkoks, nu. Jaučiuosi gerai, jokių pretenzijų, jokių, viskas laisvai, visai savai. Man moteriškės didelės konkurentės? Ne, man ne konkurencija esmė, suprantat. Aš svarbu dalyvauti, o laimėti, nelaimėti, čia ne tas esmė. Ašgi žinau, kad aš moku mėgsti ir visi sako, kad moku mėgsti. Tai yra svarbiausia. O laimėti, tegu laimė, kurie dar nepasiekė nieko. Aš jau pakankamai pasiekė. Pernai dalyvavau parodoje Kaune, rinkis prekė lietuviška. Čia yra mano augalais pačios dažyti siūlai ir išmėgsti raštai ir buvo suteiktas aukso medalis man. Tai, kad įdomu, pažiūrėkit, kaip smagu, va, susirenka vienas už kitą gražesni, įdomesni. Ir mes stengiamės neatsilikti nuo visų. Lietuviškus raštus šiemet reikia mėgsti. Ruošiatės, stengiatės, kokie raštai bus? Taip, taip. Nu, tiesiog nežinau, negaliu pasakyti. Žirgai, bent šiandien žirgai, o kitą dieną gal bus vėl kas nors. You know, I just wanted to participate because I love knitting and I love knitting socks and I wanted to be with other people who have that same passion. Vertinti yra labai sudėtinga, kadangi galbūt į pirmuosius čempionatus atvažiavo moteris negalvodamos, o tiesiog dalyvauti, o dabar jau aš penktus metus esu komisijos pirmininkė ir iš tikrųjų, jos pasižiūri, jos pradeda galvoti, skaityti reikalavimus ir pradeda jau ruoštis. O kai ruošiasi, jau preciziškumas ir spalvų deriniai ir raštai jau yra labai kokybiški, labai meniški ir iš tiesų vertinti labai sudėtinga. Sakykit, kam reikalingas šitas kojinių mezgimo konkursas? Na, kojinės tapo labiau suvenyrų, ar jos vis dėlto yra dėvimų rūbų dalis? Žinote, aš vakar jau bendravau su delegacija jau iš užsienio, iš Amerikos, ir jos manęs paklausė. Sako, o kaip jaunimas? Ar jaunimas yra mokomas? Ar jaunimas nori mokytis? Ar jos dalyvauja? Ar jaunimas dalyvauja čempionate? Ir žinote, aš tiesiog turėjau apgailestauti, nes matau iš čempionato. Yra Samanta Šapranytė, 15-metė, pirmą kartą dalyvavo būdama 15 metų. Šiandien aš ją pašnekinau ir kaip sakau, kodėl tu neatsiveži savo draugių, kodėl neatsiveži savo klasės draugių. Nesako, daugiau kaip niekas ir nenori, o gal nemoka. Хотим показать, что на нашем народном украинском инструменте, как бандура, можно играть не только народную музыку, но и разнообразную, джаз, как джаз. И джаз, как и народную, как и старомодную. Так и у нас есть иностранная песня, лемкинская песня у нас есть, так что будет очень интересно. И как там Софиевка? Ой, Софиевка? Ничего. Цветет и пахнет. Да. Нам очень много туристов да. приезжает. Приезжайте очень много. Так что приезжайте к нам в гости, да. будем рады так вас. Расскажите, я был в Умане, а другим, что рассказали бы, кто, чтобы захотели поехать к вам? Ну, Софиевка, это такой дендрологический парк, очень красивый. Его построил знаменитый, как сказать, пан для своей любимой женщины, жены Софии. Там очень много места. Так, там очень-очень, это очень-очень большая площадь, там и озера есть, и большие-большие камни, то есть и с каждой скульптурой, под каждой камень очень-очень много историй давних. Mm-hmm. То есть... Почему еще приехать в Умань? А потому что мы очень красивый коллектив, и вам будет очень интересно с нами. Приезжайте. И очень много красивых. Вас. Да, очень много красивых. Спасибо. Labas vakaras, mūsų miesto draugai iš visos Europos. Добрый вечер, дорогие гости. Good evening, ladies and gentlemen. Sveiki visi
kurie antrą dieną su džiaugsmu įsisukė į šventinį šurmulį ir kartu su Radviliškio miestu švenčia jo jubiliejinį 450-ąjį gimtadienį.